Aštunta dalis – susikaupimo malda. Yra du būdai klausytis muzikos – analizuojant ir susiliejant. Susitapatini su jie. Tai yra, kol skamba muzika, aš esu muzika. Yra du būdai melstis. Pirmasis – mastai apie Dievą, svarstai, kalbiesi, darai išvadas, pasiryžimus ir taip toliau. Antrasis – pradingsti tave supančioje jo akivaizdoje, žvelgdamas meilės žvilgsniu. Susitapatinę su Dievu – esu tu. Galatams 4:6 kalba. Dievas atsiuntė į mūsų širdį savo sūnaus dvasę. Taigi, širdies išmintis yra gilesnė už proto išmintį. Nuolankioje širdyje, kuri leidžiasi mokoma dvasios, skleidžiasi meilingas dėmesingumas. Ši labai paprasta malda slepiningai pripildo gyvenimą Dievu. Dievas yra meilė, tyla, ramybė, poilsis, patepimo aliejus, nebili muzika, skambi vienatvė, atkurinti ir pamilti žadinantį vakarienę. Išmintingasis geba būti su Dievu. Ir jame ilsėtis, nieko neveikdamas, nemastydamas, nieko nejausdamas, nesakydamas. Su paprastu meilingu širdies žvilgsniu, mūsų kultūroje tokia malda yra nuostabi. Dievo dovana savo draugams, pavargusiems nuo pašėlusio gyvenimo ritmo. Ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti. Aš jūs atgaivinsiu. Šventoji Teresė sako, tiems, kurie taip meldžiasi, atrodo, kad gaišta laiką, bet man toks laiko gaišimas yra laimėjimas, nes jis teikia gyvybę ir yra labai naudingas sielai. Gyvenimas vis labiau ir labiau susitelkia į gyvą į Dievą, esantį toliau už visas mintis. Palaiminta siela, kuri tyloje patiria švelnų dievišką šnapždėsi, šventojo Bernardo žodžiai. Gyvename dviejose pasauliuose. Pojūčių pasaulyje esame priklausomi nuo kūno, dvasios pasaulyje esame dvasinės būtybės, kuris iš jų yra svarbesnis ir tvaresnis. Vis dėlto, esame labai priartėję prie pojūčių pasaulio, o kartais nesusitapatinę su juo. Tai mūsų proto veiklos pasekmė. Indijoje sakoma, protas gali būti tavo geriausiu draugu arba didžiausiu priešu. Protas yra geras draugas, kuomet juo naudojamės tvarkydami savo laiką, netgi kalbėti apie Dievą ir prie jo priartėti. Jis tampa priešu, jei imame jam tarnauti, protas tampa neramiu, rėkaujančiu namų šeimininku. Teresė jį vadina namų pamišėliu. Kai nori džiaugtis Dievo meilingų dėmesingumu, gerti iš jo meilės ir išminties, šis namų pamišėlis bando sutrukdyti. Svarbu, nepraraskite drąsos. Jei bent vieną minutę gali būti sąmoningas, vidiniai paslapčiai jau laimėjai. Nepergyvenk dėl išsiblaškimų. Taisyk juos švelniai. Juk kalbame apie namų pamišėlį, ne apie jų šeimininką. Šaukia šventosios dvasios ir ištverk šį išbandymą. Vėliau galėsi išbūti 5 minutes, valandą ar daugiau. Svarbu per dieną valdyti pojūčius ir protą. Nemaitinti vaizduotės fantazijomis, neatbukti prie televizoriaus. Kai valdami pojūčiai protas ir troškimai, gali eiti gilyn, labiau atsiduodamas tave supančiai tyliai Dievo apvaizdai. Šventoji Teresė labai vargo 20 metų bandydama medituoti taip, kaip nurodydavo ano meto mokytojai, kol viešpats pradėjo vesti ją kitų kelių.
einančių toliau nei siekia protas. Ši malda vadinama susitelkimu, nes siela sutelkia visas galias ir įžengia į savo vidų, kur būna su Dievu. Tuomet ateina dieviškasis mokytas ir moko ją paprastesnių bei trumpesnių būdų, suteikdamas jai ramybę, ramybės maldą, įlietąją kontempliaciją. Kas užsidaro šiame mažame sielos danguje, kur gyvena tas, kuris sukūrė dangų ir žemę, tas eina teisingu keliu ir niekada nebetrokš, nes gers šaltinio vandenį, jis nukeliaus per trumpą laiko tarpą ilgą kelią. Kas eina šiuo keliu maldoje, visuomet yra užsimerkęs, ir tai yra nuostabus įprotis. Supraskite, jog tai nėra atgamtinis reiškinys, nes tokia malda galime pasiekti savo pastangomis, veikiant Dievo maloniai, be kurios nieko negalime pasiekti. Viešpats to išmoko, kurios dar nemokate. Galiu prisipažinti, kad nežinojau, ką reiškia melstis su malonumu, kol viešpats man neparodė šio kelio ir kiek naudos gavau iš to. Tai reiškia, čia kalba apie aktyvų susikaupimą. Tai mums priinama bendravimo su Dievu būdas. Kol išmokstame valdyti protą, nukreipdami jį į Dievą, draugą, kuris laukia mūsų viduje, su pilnomis dovanų rankomis. Susikaupti reiškia sutelkti išsiblaškiusias sielos galias, nužengti į savo vidų, dėmesį sutelkus į Dievą, visuomet esantį mūsų būties gelmėje. Tai būtinas vidinės vienybės procesas, kad leistume įsilieti pašventinančiam Dievo buvimui. Visi trokštantys artumo su Dievu turi ieškoti išorinės tylos, o labiausiai vidinės tylos, nutildydami prisiminimus, nostalgiją, spekuliacijas, svajonės ir vaizduotę, bei ir taip toliau. Toks yra naudingiausias ir Dievui patinkantis pasninkas. Šiam susitelkimui pasiekti labai padeda rytų susitelkimo metodai. Užimti tvirtą ir drauge atpalaiduojančią kūno padėtį, užmerkti akis ir lėtai giliai kvepuoti, dėmesį telkiant į mumise esantį Dievą, žvelginti į mūsų begalinę meilę. Vidinėje pilyje, ketvirtoje buveinėje, Teresė kalba apie atgamtinį pasyvų susitelkimą, Dievo darbą mumise. Siela jau yra pilies viduje, ketvirtos buveinės prasideda mistinis kelias. Tačiau pojūčiai ir sielos galios yra išorėje, su svetimaisiais gėrio priešais. Didysis karalius esantis šioje buveinėje ir matydamas jų gerą valią, dėl savo gailestingumo trokšta susigražinti juos pas save. Ir kaip gerasis ganytojas, švelniu švilpimu, kurio jie beveik nesupranta, primena balsą savo, kviesdamas juos nebeklaidžiati ir sugrįžti į savo buveinę. Šis ganytojo švilpimas toks galingas, jog jie atsižada juos nutolinusių išorinių dalykų ir įžengia į pilį. Kartais, pradėdami numastyti apie Dievą, šie žmonės jau yra pilyje ir jaučia švelnų drovumą. Malda yra draugystė su Dievu. Kuo labiau supaprastėja besimeldžiančiojo veikla, tuo daugiau erdvės atsiranda dieviškojo draugo veikimui. Tai svarbu. Kai išmoksi nieko neveikdamas būti su Dievu, ištuštėjai, kad prisipilytum viskuo, lauk apnuogintas ir tuščias, netrukus ateis jo gerybės. Kaip sako Izaijo 48, 18 eilutė, tavoji gerovė bus kaip upė. Pažinimas, tampantis meilę, tai pagrindinė pakopa į mistinę kontempliaciją. Šventojo Bernardo žodžiai. Didžiausia pagunda prarasti drąsą, nematant vaisių.
Nors mums sunku išlaikyti į Dievą nukreiptą vidinį žvilgsnį, besimeldžiantysis neturi pamiršti, kad jį nuolatos lydi meilingas Dievo žvilgsnis. Švento kryžiaus Jonas kalba. Dievo žvilgsnis sieloje suteikia keturias gėrybes. Apvalo, praturtina ir apšviečia. Kaip saulė savo spindulys apvalo šildo gražina ir švyti. Po to, kai Dievas įdeda į sielą iš juos pastaruosius gėrius, už juos siela yra labai dėkinga. Ir niekad nebeprisimena anksčiau turėtos nuodėmės bjaurumo. Ar yra geresnė malda už tą, kurioje atsiveriame Dievo žvilgsnį ir kaip galėdami jam atsiliepiame savo žvilgsniu? Kai tu į mane žvilgiai, savo malonę, tavo akis įspaudė manyje. Todėl mane karštai mylėjai. To buvo verta, kad manosios garbintų tai, ką matė tavyje. Akis. Čia suprantamas kaip jo gailestingasis dieviškumas, kuris pasilenkdamas prie sielą gailestingai įspaudžia jį ir įlieja joje savo meilę ir malonę, kuriomis ją išgražina ir pakilėja tiek, jog ją padaro pačios dievybės bendrininkė. Jis panorėjo savo žvilgsniu suteikti jai malonę, kad ją džiaugtųsi, nes Dievas įdeda į sielą savo malonę, padarydamas ją vertą ir pajėgia priimti jo meilę. Tad Dievo meilė sielai tampa tikrų būdu, įsitraukia ją į save, sutapatindama su savimi. Todėl siela myli tą pačią meilę, kurią jis pats savyje myli. Todėl kiekviename savo darbe, kai jį atlieka Dieve, siela yra verta Dievo meilės. Nes būdama išaukštinta šioje malonėje, kiekvienu darbu yra verta paties Dievo. Iš čia gimsta didysis Dievo meilės stebuklas. Jei tapsime laisvi nuo ego ir visiškai atsiversime Dievo meiliai, priimdami jį kaip gryną dovaną, dvasia suteiks jėgų mylėti Dievą ir kitus tą pačią Dievo meilę. Būdami verti šios meilės, į Dievo karalystę įžengsime ne kaip elgetos, bet kaip sūnus, paveldėtai kartu su Kristumi. Šios maldos vaisiai. Pirmasis. Meilingo, visą apgaubiančią Dievo buvimo patirtis tobulinama maldos metu įsilieja į kiekvieną dienos ir nakties akimirką. Net triukšme, rūpešiuose jaučiame meilingą Dievo žvilgsnį ir dažnai atsiliepiame dėkingo atsidavimo Dievui jo trokštančių žvilgsnių. Taip galime melstis nuolat. Antrasis. Iš čia gimsta vis didėjantis, vis nuolankesnis pasitikėjimas Dievo. Greitai ir aiškiai pamatome savo klaidas, savęs neskatindami ir taip toliau. Taip pat lengviau pateisiname artimo klaidas ir silpnybės, jo nekaltiname. Trečiasis. Auga Dievo troškimas ir meilė. Troškimas vykdyti valią jo atsiskleidžia stengiantis daryti gerą kitiems ir vis labiau kitus užtariant. Ego ima prarasti savo galę. Žmogus. Ketvirta. Žmogus jaučia visišką savo varganumą. Jėzus sako. Palaiminti dvasios vargdieniai, kurie žino, kad nieko nežino, nieko nepajėgia, kurie patiria, kad yra niekas. Jie nuraminę savo sielos galės laukia viltingoje tyloje ir netrukdydami atveria kelią Dievui, netrokšdami dalintis su juo vadovavimo teisę. Savo laiku Dievas įveda juos į mistinį į lietos kontempliacijos kelią. Auga vidinė vienybė ir darna, stiprinanti dvasinę, psichinę ir kūno sveikatą. Sveikas evangelinis paprastumas perkeičia į vaiką, kokį Dievas nori matyti. Šešta. Šventoji Teresė apie pasyvų susikaupimą sako, siela išsiplečia ir ji daug plačiau, be prisirišimų, tarnauja Dievui. Siūlama praktika jums, mylėjai. Tai yra meditacija. Su žodžiais esu Dievo buveinė.